Ligi pavasario suguldžiau sėklas, užmigdžiau žiedus ir užspaudžiau paskutinių daigų akis. Sėdžiu dabar ir galvoju, kad tik užtektų žmonių valgyti duonai, kad tik užtektų žmonių pavasarį, kai atsibus sėklos. Dieve, duok, kad atsimerkę žiedai vėl mus matytų visus, gražiai skubančius, kad mūsų užtektų kiekvienam sugrįžusiam paukščiui. Marcelijus Martinaitis. Tai tokie. Sėja ir ūkininkas. Kartu su žolinėliu ir treptinuke pasitinka jau ilgai lauktą susitikimą su jumis, mylėjai. Išsilgė jūsų akių, kupini vilties ir tikėjimo, ištroškė dainų ir šokių, ir kaip visada jaunatviški ir energingi, šiedu kolektyvai, jubiliatai sveikina jūs pagaliau vėl sugrįžus, vėl susitikus, pagaliau sulaukus sėjos 75-ojo ir ūkininko 55-ojo jubiliejinio koncerto. Būkit pasveikinti!
Dar prieš kurį laiką kartu su visais vadovais aptardami šio jubiliejinio koncerto viziją, labai vieningai nusprendėm, kad šis išskirtiniu žmonijai laikotarpiu vykstantis jubiliejinis koncertas neturėtų būti įspraustas apskritai kažkokius labai didelius protokolinius rėmus. Šis koncertas turėtų būti išskirtinai laisvas, nuoširdus, kupinas šilumos bei betarpiško ryšio su jumis, mėlėjai. Todėl šį vakarą kviečiame jūs atsipalaiduoti, atsitraukti nuo kasdienių rūpesčių, kartu su savo jaunystės dienų kolektyvais mintise atsigręžti atgal, prisiminti vienus gražiausių savo gyvenimo metų ir kartu pabūti liaudies šokyje ir muzikoje. Gi ne taip dažnai mums pavyksta visiems taip susiburti. Įvertikim šią akimirką, branginkim ją. Sveikinimo žodį kviečiu tarti Vytauto didžiojo universiteto komunikacijos prorektorę, docentę Vilmą Bijeikienę. Labą graži dieną, mėla Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos bendruomenė. Mėli kolektyvų, tautinių šokių kolektyvose jie ir muzikos kapelos ūkininkas, nariai ir narės, mėli visi. Iš ties šiandien gyvename tokioje kasdienybėje, kurią tikriausiai geriausiai galėtų apibūdinti VDU profesoriaus Leonido Donskio ir VDU garbės profesoriaus Tomo Venslovos 2015 metais parašytos knygos pavadinimo žodžiai. Optimizmo paieškos, pesimizmo amžiuje. Dviejus metus gyvename tam tikro pesimizmo amžiuje, kai COVID-as, kai pandemija izoliavo, neleido reikštis įvairioms iniciatyvoms, kūrybinėms, kolektyvinėms, kai buvo išblaškytos repeticijos, sugriautos koncertinės programos. Maža to, pastarąjį mėnesį išgyvename baisiausią šio amžiaus Europos krizę, kai marazmatiko teroristo vedama kariuomenė naikina mums svarbius Ukrainos brolius ir seseris. Ir tikriausiai šito nerimo ir galbūt bejėgiškumo, matant savo nesugebėjimą sustabdyti žudimus, tikriausiai optimizmo paieškos yra ypač aktualios. O kasgi geriau nei muzika, šokis, kultūra ir ypač tautinė kultūra leidžia atrasti optimizmo krislelius, leidžia dalintis šviesa, šiluma, leidžia būti stipriems ir leidžia kitus paversti stipresniais. Iš ties labai džiugu pasveikinti mielus kolektyvus, sėja 75 metų proga ir ūkininką 55 metų proga. Ir tikrai palinkėti ir toliau būti bendrystės, susitelkimo šaltiniais. Iš ties labai džiugu matyti šitiek daug susirinkusių ir čia salėje ir net balkoną užpildžiusių žmonių. Vadinasi, tas bendrystės jausmas yra nenugalėtas, jis yra labai stiprus ir jis išliks. VDU yra labai įvairia pusė, įvairia lytė, įvairia spalvė bendruomenė. Ir tokia yra stipri. Todėl labai ačiū viso VDU vardu, kad tą bendruomeniškumą puoselėjate, nešate į priekį, skleidžiate šilumą, teikiate jaunimui. Labai gražaus jums vakaro. Leiskite pakviesti į sceną sveikinimo žodį tarti Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos kanclerę profesorę Astridą Miceikienę. Mėly
Mėly Žemės ūkio akademijos bendruomenės nariai, alumnai, visi čia susirinkusiai. Nuo amžių Lietuvoje žemės ūkis ir žemės ūkio absolventai buvo šviesos, tiesos ir prasmės nešėjai Lietuvoje. O čia susirinkę muzikantai, dainininkai, šokėjai, jūs esate mūsų identitetas. Ir jūs reprezentuojate mus, mūsų žemės ūkį, mūsų žemės ūkio akademiją, mūsų visus čia esančius ir nesančius. Džiaugiuosi, kad kolektyvai, žemės ūkio akademijos kolektyvai tiek metų gyvavo ir tikiuosi, kad gyvuos dar kartu tiek, kiek gyvus ir žemės ūkio akademija. Tai mes kartu esame stiprūs. Mes kuriame Lietuvos žemės ūkio ateitį, mes kuriame Lietuvos ateitį. Nes visada žemės ūkyje dirbantys visada žinojo, kada darbus dirbti, kada švęsti. Ir aš linkiu, kad ir jūs šiandien čia susirinkę švęstumėte savo praėjusį geriausią laiką, kuomet buvote studentai. Švęstumėte šiandien, kad esate mūsų bendruomenės nariai ir švęstumėte tai, kad šiandien Lietuva ir žemės ūkis klesti ir klestės. Ir kolektyvai, visi kolektyvai, kurie yra žemės ūkio akademijoje, o šiandien švenčiantys du kolektyvai savo jubiliejus, reprezentuos mus ir pristatys mus kaip geriausius Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje. Tad gražau jums vakaro, gražios šventės ir prisiminkite tas dienas ir švęskite tas dienas, kurios čia buvo praleistos, o tie, kurie ir šiandien čia groja ir šoka, kad būtų pačios geriausios dienos ir pats geriausias vakaras. Gražaus vakaro. Dėkojame. Šventinę programą tęsia vyrų šokis. Sėja savo programuose jau daug metų šoka seniai pamėgtus vyrų šokius. Byža, slinkis, starkus. Ir tai toli gražu nebaigtinis sąrašas. Dabartinio kolektyvo repertuarą papildė naujas vyrų šokis. Sielininkai, pasigrožėkite.
šaunus vyrai, dirbę vyriškus darbus taikoje, dabar tautos didvyriai, ginantis savo šalies Ukrainos laisvę apkasuose. Šis jubiliejinis koncertas – paramos koncertas. Seja ir ūkininkas, švesdami savo kūrybinės veiklos sukaktis, taip pat visus kviečia susitelkti ir vienytis šiuo įtemptu laikotarpiu. Šio vakaro metu yra renkamos aukos, kurios bus skirtos Sirečenko šeimai iš Hersono miesto, nukentėjusiai nuo karo Ukrainoje. Dvi brolienės, močiutė ir trys vaikai. Išvažiavo praktiškai pakilę iš lovų, persirengė, pasiėmė, kas papuolė po ranka ir išbėgo ten, kur saugu. Šiandien ši šeima Lietuvoje. Aukos dėžutė atvira viso šio vakaro metu. Ja rasite iškilmių salės prieigose. Todėl būkime vieningi, būkime stiprus kartu, ištieskime pagalbos ranką tiems, kurios šiuo metu labiausiai reikia. Ir nepamirškime, gi pavasarį visada kalasi nauji daigai. Gyvybė laimi visada, kaip ir laisvė laimi visada. Tylos minutę pagerbkime žuvusius Ukrainos didvyrius. Dėkoju. Teskrenda jiems atminties, vilties ir tikėjimo paukštės.
O gal dar kartelį paplokime. Išties gyvename išskirtiniais laikais. Bet, man atrodo, tai ir mus skatina vienytis, susiburti ir siekti vieningai vieno tikslo. Kągi, šeimos sukurtos sėjoje. Šitame pasaulio bėgime džiaugiamės šią akimirką, kad esame kartu savo kolektyve. Judesio, šypsenos, lietuviško tapatumo, energijos sukūryje. Sėja viena, o derlius gausus. Kiek rankų kartu susipynė, sukurdamos šeimas, kurios kaip šimtaraštė tautinė juosta audžia toliau savo gyvenimus. Sėja turi ilgametę tradiciją. Visus kolektyvo jaunavedžius, išėjusius iš bažnyčios ar santokos rūmų, pasitikė praleidžiant eiti pro garbingą tautinių juostų arką. Supinant jaunųjų rankas į tvirtą šeimos mazgą, šokyje rezginėlė. Smagiai jaunąją pamėtant, skambant paplėštę odegio muzikai, daug, oi, daug sukurta šeimų tarp kolektyvo šokėjų. Laikas bėga, metai sukasi ratu. Kiek iš šių sukurtų šeimų užaugo atžalų, o kiek dar stiebėsi kaip žolinėliai į saulę. Kviečiame šias sėjos šeimas pasodinti ir auginti roputę į bendrą ratelį. Ir tegul tęsiasi šis fantastiškas momentėlis, kai skambant visiems pažįstamai folkloro dainai, scenoje ir aikštelėje sukasi visų šiandien susirinkusių sėjos kartų šokėjai. Gerbiamieji ponai ir ponės, jūs neturit pasirinkimo. Prašome, muzikantai groja,
o jūs šokat, o aš žiūriu. Susitariam? Iš tikrųjų, nepabijokit, drąsiau, tikrai ne vieni būsit jūs, pažadu. Jeigu blogiausia atveju ir aš prisijungsiu. Prašom, drąsiau, jūsų šventė, jūsų kolektyvo šventė, vieną turim. Ar ties vienu ir apsiribu, antras, ai, gerai, okay. Tai vienas. Ateikit. Nu nebijokit, man atrodo, jūs puikiai žinot. Ateikit. Scenarijui nebuvo numatyta, kad bus toks pasipriešinimas. Ar reikės per prievartą? Nu, mes turim laiko. Muzikos reikia. Bus muzikos, aš jums pažadu. O, prašom. Nu, jau visi, jau ir administracija, ir mes, ir visi, jau ateikit. Nu. Klausykit, bet ar... Ar čia sėjos šokį... O, plojimai! Drąsiau! Matau dar vieną porą. Prašom, nežinau, netilpsim tikriausiai visi scenoje, tai gal aikštelėje. Prašau. O gal iš tikrųjų į apačią? A, čia? Čia? Ateikit. Liks. Labai gerai, po truputėlį. Gal ateikit visi į sceną, jeigu netilpsim, pakeisi blokacijas atitinkamai. Jo, va, parbutėlį, ačiū Dievui. Aš jau išsigandau, galvojau, čia gal ne šokio kolektyvų, gal choro kažkoks jubilėjus. Prašau, nu, ar čia jau viskas? Ar čia jau viskas? Vadovė, ar užtenka? Užtenka. Gerai. Pavydėsit, aš jums pažadu, nes tai bus labai gražu. Bet pamatyti kažkam irgi reikia, ar ne? Plojimai! Šiaučiukas, kraučiukas!
Tikrai gražu. Ačiū Jums labai. Aš jau siūliau. Neklausėt. Gal truputėlį pavydėlis jau bamba greužė. Nieko, nieko dar. Ačiū Jums. Dar šiandien bus progų sudalyvauti programos atlikime. Viskas tvarkoja. Nesinervuokit. Viskas bus gerai. Iš ties, labai gražu. Man asmeniškai tai yra labai gražus gyvenimo momentas, kada du skirtingi žmonės susitinka gyvenime, jie sukuria šeimą, sukuria namus, augina vaikus ir visą gyvenimą juos lydi ta pati muzikos, meno, šokio šeima. Ir aš gal pasinaudodamas savo dabartinę padėtimi, aš norėčiau jūs paprašyti, ar galėtumėt atsistoti tos šeimos, tos poros, kurios savo šeimą pradėjo kurti būtent sėjoje. Atsistokite tos sėjos, nu mes norim labai jumis pasidžiaugti. Nu kiek jau va, tų šeimų, tų porų yra? Ne vienos? O, viršui! O, ir ūkininko, lygiai taip pat. Kviečiam ir ūkininko. Labai gražu. Labai gražu. Ačiū Jums, ačiū už šį gražų momentėlį. Nes tai yra, man atrodo, labai nepaprasta, tai yra labai gražu. Ir tai yra labai svarbu šeimai. Ačiū Jums. Taigi, vyrai, o jūs dviese? O kapela kur? O tai kaip, ta prasme, dar koncert, kiek matau, čia pas manęs lapų dar pilna. Klausykit, žiūrėkit, dabar darom taip. Jūs grojat, aš einu ieškot kapelos. Davai, žiūrėjom. Thank you.
Brangus visų laikų kapelistai, susiburkime į vieną būrį. Kiekvienas čiupkit savo instrumentą. Putikai, pripildykit savo plaučių tūrį. Ir visi kartu su koja muškime į vieną taktą. Prašom! Kapelistai, juk repetavom šiandien. O, plojimai. Visų kartų. Liaudiškos muzikos kapelos ūkininkas, muzikantai. Gal kas iš salės irgi turite atsinešę instrumentą, mes mielai priimsim. Skambės visų pasilgta ir visiems puikiai žinoma polka Vakaruškos ir visiems jau seniai pamilta Stasio polka.
Vienu metu pagalvojau, kad jie ten ir pasiliks. Po koncerto. Dar kartą. Šilti aplodismentai kapelos veteranams. Mainosi kartos kolektyvuose metai iš metų. Bet kiekvienas narys visada čia laukiamas kaip namuose. Mainytinis! Į sceną kviečiame visų kartų kolektyvų vadovus. Zita Vaškelienė, Jolanta Marmienė, Stefanija Kazlauskinė, Nijolė Ritvienė, Nijolė Čekauskinė. Dar šiltesni aplodismentai. Norėtume tarti keletą žodžių?
Prašau. Labas vakaras visiems. Sijoj man teko dirbti tokiam pereinamam laikotarpį ir kai dar nebuvo aišku, ar bus sėja, ar nebus, bet mano, mes tada ir dar koncertmeisterio neturėjom, tai mano šokėjai manęs tiesiog šokom antra lėlę. Ir taip paskui mane tiesiog Virginija pagailėjo ir sako, nu mergina, aš ateisiu vis dėlto pas tave groti, negaliu žiūrėti, todėl Virginija aš esu labai dėkinga. Na, vakario laiko į šį kolektyvą atėjo dirbti Idalija. Turiu labai didžiuojos, nes tai ir buvosi mano mokinė, todėl labai visada pergyvenu. Ir labai didžiuojos, kad šiame kolektyve jis surado save. Kolektyvas ją rado ir jis surado save. Todėl sėjai ir vadoviai, ir kapelos vadovai, kurį pažįstu 200 metų. Linkiu kuo didžiausiai. Bet klausyk, Zita, tada mes neblogai atrodom dar. Aišku, neblogai. Todėl linkiu jiems sėkmės, kūrybinės sėkmės, džiaugtis gyvenimu, nesvarbu, koks laikotarpis, bet kiekviena akimirka yra labai svarbi. Sėkmės jums visiems, lai džiugina pavasaris. Ačiū. Ačiū Jums. Gerbiamas vadovės, Jums muzikinis kūrinys. Galinos Savininės apdainuota, Justino Marcinkevičiaus aprašyta. Lietuva. Gražiai, gražiai mane augino, laukas pieva, kelias upė. Tai gražiai, gražiai už rankos vedė, vasaros diena. Gražiai už rankos vedė, vasaros diena ilga. Tai gražiai, gražiai lingavo girios, uogų ir gėlučių pildos. Tai gražiai, gražiai saulutė raidos atilsėlį veždama. Tai gražiai, gražiai saulutė raidos atilsėlį veždama.
Tai gražiai, gražiai skambėjo žodžiai. Laukas pieva, kelias upė. Tai gražiai, gražiai iš jų išaugo. Vienas žodis Lietuva. Tai gražiai, gražiai iš jų išaugo. Vienas žodis Išties gyvename išskirtiniais laikais, kurie be ne kiekvieną privertė susimastyti ir tikriausiai sutiksite, kad pastaruoju metu išskirtinai aktualūs tapo Salomėjos Nėries žodžiai. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Ačiū esantiems ir sugrįžusiems pasidžiaugti šiuo buvimu kartu. Deja, ne visi šiandien šioje salėje gali džiaugtis šią šventę kartu su mumis. Dalis jų šiandien jau yra ten aukštai, susėdę ant vėlių suolelio, stebi mus iš dangaus ir tikrai yra kartu su mumis sėjos šokyje ir ūkininko polkoje. Ačiū visiems buvusiems ir kūrusiems kolektyvus visa plačia savo širdimi. Vadovams Sofijai Baltrūniniai, Elenai Morkūniniai, Alfonsui Mileišiui, Kaziui Motuzai, Juliui Duršliukui, Valentinui Čepkui, Juozui Zelbai, Rimantui Vaičiakauskui. Tylos minutėje prisiminkime visus išėjusius vadovus, šokėjus, muzikantus, dainininkus, visus kolektyvų artimuosius. Ačiū Jums. Dar lelijos ežere, kol dar virš upių kyla rūkas, kol baltas paukštis danguje, dar gieda tau ir man, kol dar tarp gatvių ir namų nepasiklydo mano balsas, kol dar tavim šventai tikiu, kol dar tikiu šventai. Yeah.
kol dar matau, kol dar girdžiu. Kol dar į kalną mano kelias, kartoju paprastus žodžius. Tie žodžiai man ir tau. Mindaugas Rumšas, Mindaugai. Ačiū Jums labai. Kapela Ūkininkas savo 55-ąjį jubiliejų, savo 55-uosius metus pasitinka labai spalvingas ir įvairialypis. Jis ir ištikimas liaudies klasikai, ir atviras populiariosios muzikos kultūrai. Jis sugeba prisiminti ir nuotaikingą Lietuvos tarpukario dainą, ir melancholiškai pasineria į lyriką. Jis kaip visada patriotiškas, tačiau šalia to nevengia prabilti ir kitų šalių kalbomis. Taigi, mėlieji, šiandien Ūkininkas nenuspėjamas ir nesustabdomas. Būkite pasiruošę. Skambės Birutės Lengvininės ir Andriaus Kulikausko ąžuolo sodinimas. Įspėju, gali prireikti vertėjų. Kožnus noram, ką būti geresnis, noram būti geležžėnės stiproma. Ir susunkęs gyvenimą dėsnės, kožnus mūsą, kiek išgalą, tik kromas. Kožnus bondom doris uždaryti, nuo nelaimės, nuo vagiais nušalti. Kožnus noram, kad kožna rytmetį, rame širdį galėtumėm keltis, tad paliksim, kad esam atradę. Visi jom žolus melstys nebengsim, juk iš jom žolą darą ir grabą, ir duris ir tų dorų slengsti. Tad paliksim, kad esam atradę. Visi onžolus melstys nebengsim, juk iš onžolą darą ir grabą,
ir doris, ir tų dorų slengsti. Ir sodindami tono žaulėlį, ožnus dar pasodinkėm ir mėslį, kad košno žulėlį gilėlė auktų dorės nubarga apginti, tad paliksėm, kad esam atradę. Visi on žalus melstys nebengsėm, juk iš on žalą darą ir grabą. Ir doris, ir tų dorus rengsti, tad paliksėm, kad esam atradę. Visi on žalus melsys nebengsėm, jog iš on žalą darą ir grabą. Ir doris, ir tų dorus rengsti, ir doris, ir tų dorus rengsti, ir doris. Ir tų dorų slėpsi. Liaudiškos muzikos kapela Ūkininkas, vadovas Romualdas Adzevičius. Na, o dabar kapelų ūkininkas yra paruošęs pikantišką dovaną. Ja supakavome dar prasidedant pandemijai, prieš prasidedant pandemijai, savo bendrame rate mūsų kapelos sambuviams, veteranams. Ja buvome prapakavę, išvakavę, parodėm, įvertino. Kaip supratom, jubiliejiniam koncerte galime vėl ją išpakuoti, nu, platesniam ratui. Tai pakuojame dabar jums tą pikantišką dovaną. Daiva Čepauskaitė ir Andrius Kulikauskas. Dievas davė. Kai vartaus iš vidaus, o iš išorės mažinu greitį, Dievas davė lietaus, duos ir lietvams į vandeniui eiti. Dievas davė blauzdas, duos ir dilgelės vasaros karštį, dvi ligas, dvi bedas, tris kur gelę ir vieną kur peršti. Dievas davė žolės, duos ir šiaudą, o gal ir skenduolį. Jei daugiau negalės, duos nors gylį, nors plotį ar tolį. Dievas duos ir atims, o paskui dar pridės ir atseikės. Duos ir skausmą dantims, duos ir plotą, jei duona jau baigės. Dievas davė širdžių, kur netyla, nedūšta, neplyšta. Duos vardų pavardžių, prie kiekvieno pridės dar povištą. Ir gulėsim šiauduos, pasikinkę po skraidantį arklį. Dievas duos, Dievas duos ir atims iš kiekvieno po snarglį. Važiuoja!
ir gulėsim šiauduos pasiekingę paskraidantį arklį. Dievas duos ir atims iš kiekvieno mus narglį. Dievas davė. Dievas duos. Na, o dabar smagus ir vangrus, kaip varnėno trelės. Tiviljonas! Jubilienio koncerto vokalinė grupė. Vadovė Virginija Milaknienė. Važiuojam. Thank you.
Ir vėl ūkininkas, ir vėl daina, ir vėl žemaitiška. Aš atsimenu, vienam koncerte yra buvę taip, kad panašiai pristatinėjau, ir vėl daina, ir vėl žemaitiška, ir kažkas iš salės, o Jėzus Marija. Labai džiaugiuosi, kad čia nebuvo. Nes anims ta žemaitiška dantai tinka, aš pastebėjau, jau kelintą programą esame įvedi. A ne? Ar ne? Niekur nedingsit. Žemaitiška daktaro daina. Aš per svietą keliaudams štradiradira, štradiradira, visas ligas gydydams štradiradira. Jeigu nori sveiks būti, ir nenori greta mirti, štradiradira, štradiradira, eik kriaučiukas prie pat longa, štradiradira, šararara, šova kolni ir nukunda, štradiradira. Reks už niuro pririšti, kad nikumet nenukresta, štradiradira, štradiradira. Potansiu, štradiradira, štradiradira, gėlė kojas iš kolšių, štradiradira. Rekso smala patekti, daubo popiečio pakepti, štradiradira, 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 štradiradira. Muzikontams iš nakties, štradiradira, štradiradira, soka rankas iš peteis, štradiradira. Daug arielkas sudegotų, pakol akis neišpauta, štradiradira, štradiradira. Mergelėms po darbų, štradiradira, štradiradira, skaut pirštelę iš dalbų, štradiradira. Rekso metu patekti, tuo saulėkai tuo pakepti, štradiradira, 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 štradiradira. Mėlėjai, kviečiame į kelionę laiku. Grįžkime į tarpukario Lietuvą, į Kauną, į tarpukario restoraną Versalis ar Metropolis, kur kadais dainavo maestro Antanas Šabaniauskas nenustygstantį šlagerį. Vyrai, ūškim. Plojimai, plojimai. Taip, Mindaugas saksofoną pasims. Iš tikrųjų, Mindaugas Rusas iš čia va šiandien daug dainavo ir dar daug dainos. Paplokim Mindaugui. Ačiū labai. Plokit tol, kol neusikabins saksofoną. Plojimai.
Rajuškim pauliokime, juk dabar tik tai laikas gyvent. Vilkim taurę ir dainuokime, nes tik džiaugsmą tada reiks mums sent. Garbim, daužkim taurę vyno, garkim laimės taurę pilną. Rajuškim padainuokime, juk nenorint reikės mums vasent. Reikės mums pasent. Vilkim taurę ir dainuokime, jumės džiaugsmą tada reiks mums sent. Gerkim, daužkim taurę vyno, gerkim laimės taurę pilną. Vyrai, jūškim pauliokime, juk nenorint reikės mums pasent. Liaudiškos muzikos kapela Ūkininkas Romualdas Adzevičius. Ir niekur nepabėgam. Esam tam pačiam laikmetį. Esam toj pačioj tarpukario Lietuvoj. Tik gal važiuojam prie jūros. Važiuojam į Palangą, kartu su Danieliu Dolskiu, ten, kur nuskendo jo ta meilė, Palangos jūroje. Važiuojam? Važiuojam. Palangos jūroj nuskendo mano meilė, ir šaltas bangos jos ją atinduos. Riaudinantis man vėjo garsas girdis, bet mano sieloj jis negaut paguost. Širdis mane dar šaukia, mano siela kažko laukia. Palangos jūroj nuskendo mano meilė, ir šaltas bangos jos neatiduos. Palangos jūroj nuskendo mano meilė, ir šaltas bangos jos neatiduos. Graudinantis man vėjo garsas girdis, bet mano sielo jis negau paglost. Bet širdis mane dar šaukia, mano siela kažko laukia. Palangos jūroj nuskendo mano meilė, ir šaltas bangos jos neatiduos.
Palinkėkime visiems gražaus pavasario. Mėnesiui sidabro, saulei aukso spindulių. Palinkėkim saulašarėm ašarų. Palinkėkim eglėm ir ežiams piglių. Palinkėkim šlaitam plūkių ir žibučių. Upėm potvinių, lazdynam žirginių. Telefonom dviračiam linksmų skambučių. O žilibėm apuokam akinių. Pievom palinkėkim žolės ir karvių. Palinkėkim oškom žilų brazdų. Palinkėkime tvorom atidarytų vartų. O naujagimėm gražių vardų. Palinkėkim kalnam aukštumo, rugiui varpų, šuliniui vandens. Kaminam ir pipkiam dūmų. O akmens kaldžiui akmens. Palinkėkim sviediniam ir plaučiam oro, stadionam pražiotų gerklių, gatvių sankryžom, policininkų ir šviesoforų. Palinkėkime gandralyžiam gandrų. Palinkėkime pavasariui pavasario, geresnės neišgalvosime tvarkos. Palinkėkim dainos kūrėjui rašalo, o mums bendros dainos. Bijau aš dėl miškų ir upių, man rūpi ežerai ir paukščiai. Aš pergyvenu dėl to medžio, kurį ketino ten nukirst. Aš jaudinuosi dėl to žodžio, kurį palikom ir pamiršom, kuris dabar kur nors ant lauko apžėlęs guli kaip akmuo. Ašara Dievo aky, Lietuva, ką tu veiki? Volungia, aš tau ką žuolę nenutink, ne. Dėl tos dainos, kuri nutilo, uoba tiesės, kuri suplyšo, dėl kultuvės, kuri supuvo, dėl senos pragilo bijau. Bijau aš dėl miškų ir upių, rūvi ežerai ir paukščiai. Kaip jie dabar gyvens be mūsų, ką jie dabar be mūsų veiks. Ašara Dievo aky, Lietuva, ką tu veiki?
Taip, Mindaugas Rumšas. O jeigu jau taip gražiai ploja, tai gal gražiai ir padainuosit kartu su mumis, ar ne? Ūkininkas Romualdas Adzevičius. Daugiau, man atrodo, nėra ką pridurti. Gal padainuokim, ar ne? Padainuokim atsisėdę. Padainuosim atsisėdę. O! Atsisėdę, kai paukštelė viena sėdi. Padainuosim atsisėdę, kai paukštelė viena sėdi. Oi, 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 oi. Padainuosim atsisėdę. Padainuosim apskabinę, kai paukštelį tankumynę. Padainuosim apskabinę, kai paukštelį tankumynę. Oi, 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 oi. Padainuosim apskabinę. Ir tegul tęsiasi šis fantastiškas momentėlis. Tegul nenutrūksta mūsų bendra daina kartu su mūsų dienos kaip. Galim padainuot, palinguot. Mano gintinėsi, mylinas Nemuno vingį. Tau aš dėkingas esu, už savo skausmą ir viltį. Baltijos jūra lengvai supas svajonių laivelį.
O tarp žalių ežerų stovi malūnas prie kelio, mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebe grįžtas, skubėkim medžiantis, lai prabėgs nebe grįžtas, mūsų dienos kaip šventė. Kaip žydėjimas vyšnios. Čia aš gimau ir jaučiau metų prasmingą lėkimą. Čia su visais dainavau, koks aš gražus ir laimingas. Skamba šilai, nuo mūsų laimės juoko. Jubiliejinė vokalinė grupė vadovė Virginija Milaknienė. Ir be abejo, Mindaugas Rumšas, mūsų nuostabus solistas, kuris suspėja ir iš Vilniaus į repeticijas atvažiuoti. Ačiū, Mindaugai, tau labai. Tautinio meno kolektyvas Sėja, vadovė Idalija Braškytė. Ir tai dar ne pabaiga. Jungtinis mūsų kolektyvų pasirodymas, finalinis pasirodymas, paskutinė polka! Dainuot ten labai nėra ką. Šiaip geriau būtų, kad šoktumėt kartu. Tai labai kviesime prisijungti, vietos turim pakankamai. Sėja! Ūkininkas, vokalinė grupė ir mūsų mėlėjai žiūrovai. Ačiū Jums, kad Jūs esat, ačiū, kad buvot. Tikrai buvo labai šiltas vakaras. O dabar paskutinė folka. Yeah!
galėtumėm.